Rasa Kavaliauskaitė, Lietuvos žmonių su negalia sąjungos prezidentė. Tai gal pati pradžia buvo tada, kai aš tik baigiau aukštąją ir ieškojau kažkokios tai naujos nišos. Man trūko tokių žmonių, tai tais laikais atsiminkite, kaip ir nebuvo tokių susibūrimų ir praktiškai kažkokiam tai žurnale perskaičiau Zitos Gudanavičienės kvietimą ateiti į sporto klubą. Ir aš atėjau, aš išdrįsau, atėjau ir aš tada pirmą kartą pamačiau vienoje vietoje tiek daug žmonių su negale. Nu ir taip ir prasidėjo, tai prasidėjo nuo sporto, nes tais laikais tikrai neleido kitokios veiklos, tik tai sportinė veikla. O po to ir sąjūdis, ir visi kiti dalykai pradėjo steigtis labai, tos, žinai, nevyriausybinės organizacijos, taip ir atsirado. Ir tada, vat, kūrėsi invalidų draugija. Ir tada pradžioje dirbau Vilniaus teritoriniai valdyboj, gal taip vadinosi, instruktorius, tokios pareigos įdomus, kaip žinai. O paskui jau mane žmonės išrinko ir pirmininkė. Kelis metus gal buvau Vilniaus tarprajoninės valdybos pirmininkė. Nu ir vėlgi, kaip pasakyti, ar ten už tai, kad tokie vėjai, tokios permainos vyko visur Lietuvoje ir steigėsi, kažkokios norėjusi kitokios veiklos, negu kad tai, kas vyko tuometinėje invalidų draugijoje. Ir tiesiog tas laikas atėjo, buvo 95 metai ir vat būrys mūsų tokių bendraminčių ir sukūrė sąjungą. O taip tai viskas jo, sovietiniais laikais, dar tai buvo 88 tada kūrėsi invalidų draugija ir kartu va tada va. Pirmiausia ir įsimintiniausia veikla, tai aišku buvo mūsų 96 metais toksai maršas per Lietuvą, vadinant su tokiais šūkiais, kad susikūrė organizaciją, pasikvietėm daug žmonių, keliavom, reiškia, ir baidarėmis plaukėm, ir ten važiavom, ir paskui galo plaukėm, ir raketai, kaip pat Nido, susitikinėjom su žmonėm, buvo labai tokia įspūdinga, jo, ir ne vien tik su neįgaliaisiais, su rašytojais, ten va tokia buvo labai kultūrinė kartu, ir tokie savarankiškumo išbandymo tokia pradžia buvo. Ir tie mūsų visi projektai pradžioje buvo labai novatoriški ir tokie tais laikais nebūdingi, nes mes labai siekiam žmonių su negalia tokio savarankiškumo, nors iš tikrųjų dar kaip pagalvoju, nei tos techninės pagalbos priemonių, nei ten kažko ypatingo tokio dar ir nebuvo. Dar gal ankstesniais laikais, kai atėjau, tai aš atsimenu, žmonės iš vis judėjo ant tokių kvadratinių, stačiakampinių, tokių platformų. Formos ratukais judėjo, su tokiom kaladėlėm atsispirdavo, žinai, ir panašiai. Nu, jau 95-ais jau po truputį atsirasdavo, bet aplamai mūsų siekis buvo tas, kad žmonės, išeitų iš namų, kad jie pradėtų taptų daugiau savarankiškesni, nesėdėtų ir panašiai. Namuose vieni tiesiog neužsidarė. Tai va. Taip, ir požiūrėjai, ir visi, ir technikos nebuvimas, transporto priemonių irgi, kaip pasakyti, nieko nebuvo, nei infrastruktūra sukurta, nei techninės pagalbos priemonių, nei paslaugų, nieko. Tai žinai, tai tos pirmosios organizacijos, tai mes kaip buvom kaip tokie, kaip daigai, kaip tas vadinamas tokie kaip buveinės, kur galėjo žmonės bent jau ateiti ir jau jie žinojo, kad tai yra vieta, kur galima ateiti ir bent pasišnekėti. Tada atsimink,
kūrėsi tik tai, kūrėsi pati sistema ir socialinių paslaugų visa, žinai, savivaldybėse. Tie žmonės irgi atėjo iš tų laikų ir jų požiūrė ir visa kita. Tai va dabar, va, žvelgiant iš perspektyvos 25 metų, mes dabar šnekam, kad dar to trūksta, dar to trūksta, dar vėl kito dalyko. O tais laikais tai iš vis buvo visiškas plynas laukas, kur tokių žmonių nebuvo ir reikėjo pradėti nuo kažko tai. Tai čia buvo tokia, gal pradžia tai buvo tokia, kad nu, labai daug tokių aktyvių visokių priemonių, tai ten, sakau, vėlgi tie maratonai, tai savarankiško gyvenimo, ten tokios stovyklos, tai ten visokio kitokio gyvenimo ir ten taip toliau. Po to jau, žinai, atėjo, tai kadangi būrėsi, žinai, vis tiek palaipsniui ir kolektyvas formavosi, atėjo nauji žmonės, vis kiekvienas žmogus atėjęs į kolektyvą atnešdavo vis kažką tai tokio naujo, žinai, tokio savito, žinai. Tai pavyzdžiui, kai atėjo ir sniega, žinai, snieguolė mūsų, žinai, Dikčiūtė, tai supranti, tai jinai įnešė tokio visiškai vėl tokio naujo vėjo, tarkim, ir meno srityje, tarkim, visokius įvairūs tie performansai ir tie vaidinimai ir ten kažkokios operos. Tas irgi labai įdomu, tas irgi, kadangi tai ne jau iš meno srities, jau ta prasme, kaip integruojasi, va, tarkim, kokie galime padaryti, kokius gražius rezultatus galime pasiekti, būtent sintezė kartu, va, neįgalėjai, kartu su sveikais, įsmenikais ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, tai aš dar noriu pasakyti, kad su laiku mūsų vis tiek organizacija, tarkim, jau pereidinio tam tikrus irgi augimo etapus, tai jeigu, tarkim, pradžia buvo vat, savarankiško gyvenimo stovyklos, kur tikrai didelis indėlis buvo ir mūsų Gintos, žinai, tarkim, Žemai Taitytės ir, ten, nu, ir kitų, kurie tuo metu kolektyvė. Antras etapas, o čia atėjo, kaip sakau, meninė tokia, kaip sprogimas, tai čia daugiau mūsų, žinai, Snieguolė, Dikčiūtė. Tarkim, po to jau tas trečias lygmuo, jau vadinkim, jau toks aukštesnis, gal tai irgi pastumėjo, kad mes irgi keistis vėlgi organizacijos tą tokį veidą, vadinkim, tai mūsų tos ir išvykos, ir jų užsienį pamatymas, kaip, tarkim, nu, kitose šalyse dirba. Tarkim, aš prieš 10 metų irgi buvau Lietuvos negalės organizacijų forumo prezidentė, irgi teko labai daug važinėti ir, tarkim, ir stebėti, matyti, kaip tarkim, Europa tvarkos ir panašiai. Tai, tarkim, jau po to mūsų vėl mes perėm į tą kitą lygmenį jau ginti žmogaus neįgaliųjų teises ir, tarkim, įvairius mokymai ir ten įvairius susitikimai su savivaldybės atstovais ir taip toliau, čia irgi labai, žinai, tai va čia tas va toks irgi, kur tikrai ir, tarkim, ir Ugnė Šakūnienė, čia ir mūsų, žinai, dabar mes, turbūt nėra mano kolektyve žmogaus, kuris, tarkim, nedirba kažkokio tai darbo grupėje ar nedalyvauja kažkokiose, tai, tarkim, komisijose, nes tai labai yra svarbu, dabar būtent tas, turbūt yra tas labai svarbus etapas, kur mes turim būti labai aktyvus, būtent išreikšdami savo poziciją, savo nuomonę, nu, tam tikrose, žinai, ar valstybinės, ar savivaldos institucijose, kažkokiose komisijose, tas darbas yra labai svarbus. Taip kad aš kiekvienu mūsų savo kolektyvo nariu labai, labai džiaugiuosi, nes jie visą laiką, iki šiol yra labai produktyvus, yra tokie labai faini ir panašiai. Tiek ir Ramunė Šidlauskaitė, tiek ir Gintė Žemaitaitytė. Iš arta nauja vaga, tai būtent aplinkos prieinamumo srityje, tarkim, čia jos jau, aš tikrai galiu drąsiai sakyti, tik pas mus nėra taip kažkaip tai priimta vadinti, bet tai galiu drąsiai sakyti, kad tai yra šitos srities ekspertai. Tikrai, nes viską ir išmano tiek įstatyminę prasme, tiek ir gali konsultuoti labai aiškiai, paprastai, tarkim, žinai, kaip turi būti. Žinai, organizacijai norėčiau palinkėti, nu, kaip pasakyti, to neišsenkamo novatoriškumo, jeigu, tarkim, dar galima kažkiek, nu, ir galvoti apie tai, kas viso to apie ateitį.
apie ateitį, kaip mes toliau, kad neusisėdėti vienose, tarkim, kažkokiose tai kurpėse, ta prasme, kad neusisėdėti vienose vienoje vietoje, o galvoti apie įdomesnės ir veiklas, arba daryti tai, ką dabar darom, bet pakankamai kokybiškai. Tai va, savo palinkėčiau ramybės ir didelės sveikatos. Tokio nežinau, gal kažko tai naujų dar dalykų.